Siek visada būti tau ištikima. Kai laimė lydės, ar vargas suspaus? Kai sveikata atvers, ar lygos suims? Visą gyvenimą tave mylės ir gerbsi. Te padeda man Dievas. Kas benutiks prieš akį, žinok mane tu turi. Galėčiau viską atės ir širdį į. Grow up coming ir kad myli primi. O visa kita yra nesvarbu, kol tavo ranką turiu. O visa kita yra nesvarbu, kol tavo ranką turiu. Visą pasaulį paversim savo. Radęs ne tą žmogų, su kuriuo norėtų nugyventi visą gyvenimą, bet tą, be kurio negalėtų gyventi. Wow.